kaip tyčia nutiko kažkas vat, prieš kažkokią tai svarbią progą, svarbų gyvenimo įvykį, suplanuotą dalyką ir vat tau paukšt ir yra. Jo, ir taip pikta atrodo, nu taigi ne taip dažnai, pavyzdžiui, yra vestuvės, darbo pokalbis, pirmas pasimatymas su tavo gyvenimo antraja puse išsvajota ir vat būtinai tą dieną ryte atsikeli ryte, pasižiūri į veidrodį. Tai mes skaitom jūsų laiškus. Čia rašo su blondinė viena kirpėja, nudažė man plaukus ir uždėjo pilką plaukų toną. Kažką jį netaip sumaišė, bet plaukai man gavosi tamsiai, tamsiai pilki. O aš turėjau dalyvauti vestuvėse, sugadino man visiškai ir plaukus, ir nuotaika. Oho, dieną prieš lietuvių kalbėjimo egzaminą išsivėriau auskarą iš liežuvę. Na, tam, kad netrukdytų per egzaminą. Pavalgiau, jau ruošiuosi miegoti, žiūriu, nebegaliu judinti liežuvio. Taip ištino, negaliu prakalbėti. Ieškojau informacijos, ką daryti. Pradūriau su auskaru iš apačios ir tai padėjo nuimti patinimą šiek tiek, nes pateko maisto į skilutę, pasirodo, kai valgiau be auskaro liežuvio. Kiek pamenu egzaminę, galėjau jau šnekėti, bet po egzamino auskaro įsiverti atgal nebegalėjau. Siaubas. Siaubas tikrai. Čia rašo, nusprendžiu užsisakyti iš interneto koinaitę su maišeliu, šias koinaitės palaikai ant kojų ir tada gražiai nusilupo oda nuo pėdų, nu toks kažkoks tai nežinau, pirmą kartą girdžiu. Čia sako, aš galvojau, kad palaikius oda pradės luptis to jau pat, bet tai nutiko ir nežmoniškai, oda luptis pradėjo po 2 dienų. Ta pačia diena buvo mano sūnaus krikštynas, o aš turėjau būti su atviromis basutėmis. Ojei, sveikos merginos, visą gyvenimą žinojau, kokia bus mano vestuvinė suknelė. Ir aš ją pasisiuvau, būtent tokią, kaip norėjau. Vestuvių išvakarėse ištraukiau ją iš spintos, pakabinau išorėje. Na, reikėjo uždėti paskutinius akcentus. Ir štai lemtingas rytas, aš pabundu, atsimerkiu. Ir esu tarp suknelės skutų. Šunys ją sudraskė iki smulkiausių gabaliukų. Eik tu savo. Ojojoj. Bet aš manau, kad čia gal ženklas. Nu, jok. Ne, čia žinokit, nu, čia nieks tebe prieš pat vest, o ką daryt tokiu atveju? Aš neįsivaizduoju. O jūs parašykit, ką jūs, o ką jūs darėt? Vat šunys suvaro suknelę. Aš neįsivaizduoju. Ką rengtis? Tai vis tiek vestuvių neatšauksigi dėl to, nu, tai žinoma, kažką, o ką apsirengti? Bet tu visą gyvenimą svajoji apie tą suknelę, tu pagaliau ją turi ir galiausiai, nu, akivaizdu, kad jinai tikrai su kita suknelė ištekėjo. Ne, tai taip. Bet šiaip turint šunų, žinokite, palikti vestuvinę suknelę, kabėt kažkur pasiekiamoj vietoj yra, nu... Nelabai protinga. Nelabai tikrai protinga. Čia rašo vestuvės, prieš pat vestuvės sugebėjau darbę susilaužyti rankos mažai pirštelį. Per vestuvės teko būti su įtvaru per ant piršto. Tiesa, jį papušiau kaspinėliu. O, irgi išradingai. Taip, vakarą prieš krikštynas vaikas sugebėjo telefonu trenkti tiesiai į akies kampą. Žinoma, sako, ryte atsibūdau, šaldimas nepadėjo, ryte atsibūdau su didžiausia mėlyne ir sutinusia akimi. Makiažas visiškai neišgelbėjo, bet ačiū Dievui, kad krikštynos vyko gamtoje, tai visą šventę buvau su tamsiais akiniais. Nu, čia rašo, mes suplanavom 2 mėnesių atostogos Amerikoje pas seserį, keliauti turėjome kartu su mama, gegužės mėnesį ir balandžio gale, aš susilaužiau koją. Trauma buvo tokia didelė su atviru lūžiu, taigi 3 mėnesius teko praleisti lovoje, o mamai iškeliauti vienai buvo labai nemalonu. Ne, va, tokie dalykai, kaip ypatingai suplanuota kelionė, žiauriai apmaudu. Taip, išėjau už darbą, prieš pat vasarą galvoju, stosiu į darbą biržą, smagiai patostogausiu, rasiu pati tą darbą. Aišku, pasiūlymų negali, sako, atsisakyti, taigi prieš vieną tokį pokalbį, kraudama malkas, gavau gerai į akį. Akis ne tik prakirsta, bet ir užtinus iki negalėjimo su didžiulė melinė. Neit irgi negaliu. Nuinu, žiūri mane, sako, jūs iš darbo biržos, ane? Geras. Labai geras. Čia rašom, Dalius mum rašo laišką, sako, tai buvo mokyklos baigimo metas ir turėjo būti kitą dieną fotosesija vinjetiai. Nu, žinai, kur visą klasę fotografuoja. Sako, ir sugalvojau nusidažyti baltai savo plaukus. Nu, kietesnis atrodysiu. Aišku, vietoj baltos gavosi skaišiai ryža. Oh. Bandžiau plauti, šveisti nieko, tako nusikirpti trumpai, bet vinjetėje vis tiek likau ryžas. Jo, tas vinjetės būdavo labai, sakyčiau, stresinis laikotarpis. Čia kažkas trumpai sako, mano vestuvių rytą ant kaktos išdygo didžiausias spuogas. Mhm.
Taip, sako, pamenu kelis atvejus. Kaip tyčia, vakarą prieš draugų vestuves įdėjom skalbti baltus marškinius. Ištraukiau rožinius, išskalbėm su raudona koinė. Čia klasika. O, saubas. Čia rašo prieš kelionę į Kretą, kuri buvo šiaip mano pirma kelionė gyvenime, ėmiau ir susirgau. Tai buvo liepos mėno, temperatūra aukšta, nekrenta laužo kaulus, gydytai išrašo antibiotikų ir liekiu atostogauti. Pusę atostogų buvau kaip zombis. Kokteilių gerti negaliu, ne pležė man šalta, nors oro temperatūra 40 laipsnių karščio. Norėjusi verkti, kad pirma kelionė ir vat lik ir specialiai viskas. Temperatūra praėjo po kelių dienų ir kelionė, ačiū Dievui, baigėm linksmą gaidą. Mhm, taip sako, sveiki, gyvenu Vilniuje, vestuves darėme Klaipėdai, išsirinkau vieną geriausių grožio salonų Klaipėdai, nuvykau dvi dienas iki vestuvių, ėjau dažyti plaukus ir vietoj mano prašytų, vietoj mano prašytų žmogus norėjo ryžų, nudažė, sako, raudonai, oho, raudonai, nu čia jau stipru, bet tada labiau pasibrėžė gal suknelės baltumas. Siaubas, bet žinai, kad tau nesinori raudonos, tai nu, au, čia dabar įsivaizduok tave raudonai, bats prieš vestuves. Jei, nu jo. Kažkas rašo, kad buvau pikta ir nuliūdusi, nes vestuvių dieną ant lūpos išbujojo herpis. Įsivaizduojat, kaip atrodė akimirka, kai pasakė, galit pabučiuoti nuotaką. Gavau tik pakštį skruostą. Apsiverkiau. Mujužiau. Jo, bet kai kurie šiti dalykai būtent dėl tos svarbios datos ir dėl streso dėl to atsitinka. Ja. Tik tą dieną. Ir šį savaitgalį buvo bernvakaris ir sugalvom išsimaudyti baseine ir šokdamas naktį vandenį sugebėjau pataikyti į akmenį. Tai mėlynės po abiem akim ir sulaužyta koja. Oho. Vestuvės, kada čia, už savaitėlės lygiai. Oi, vestuvė tema labai populiari jūsų laiškose. Nu ką, sako, įsivaizduokit, iki vestuvių liko apie mėnesį, o mane užpuolė utėlės. Tiesiog netu žodžio o prasme, dieve. Iš kur jos atsirado, aš nežinau, bet maniau, kad išprotėsiu. Reikia į kirpyklą, kiti dar reikalai, o čia dar jos. Vargau, tryniau galvą kelis kartus visokiam priemonėm, na, ir dingo, bet šito visą gyvenimą nepamiršim. Saubas, žinok, šito ir mes nepamiršim. Ja, čia sako, dirbu autolažinę, vieną dieną mečiau sunkią detalę ant žemės, nuo smūgio iš jos išlėkė varžtas ir pataikė tiesiai į akį, praskėlė iki kraujo. Būtų nieko tokio, deja vestuvės už poros dienų, o aš jaunikis. Tai teko tokiam dalyvauti, gerai, kad fotografija sugebėjo paretušuot nuotraukas. Oi, esu iš Vilniaus. Klaipėdai vyko vyro sesers vestuvės. Išsirinkau grožio salono makijažui. Klausė manęs dieninį ar vakarinį makijažą darom. Sakau, na tokį ryškesnį, kad ir vakare gerai atrodyčiau. Nusuko mane nuo veidrodžio ir dažo. Dažo. Jaučiu eyeliner tepančią akių, žodžiu, akių liniją. Mhm. Jau darosi neramu. Pamačiau galutinį variantą. Buvo kraupu, kaip Marilyn Mansonas atrodžiau prisiekiu. Einu per pagrindinę aikštę, verkiu, o dar vyko jūros šventė ir taip gėda ir nervasima to pačiu. Pamatė, vyras pakraupo, greitai varėm namo, viską valiau ir tiesiog pasidažiau pati. Čia rašo, ne, vos tik pati draugystės pradžia, žodžiu, ir pasimatymas su vaikinu, ir valgant per pasimatymo metu iškrito priekinis dantis. O siaubė. Sako, mano vaikinas sakė, kad net nesimato, nors žvengia iki šiol. Na, taip smagu, kaip atojo gali pasijuokti. Kažkam dar šuo sudraskė veliumo prieš pat vestuvę, sako, tai buvau be jo, nu čia dar tokia smulkmena, veliumo galima ir atsisakyti realiai. Čia aš vestuvės iš vakarėse nusprendžiu išsilyginti vestuvinę suknelę nelygintuvu ir nusideginau plaštaką, gavusi baisi ilga žaizda. O laukia fotosesija, žiedų ceremonija, tai teko suktis iš padėties, skubėjau į nuomos punktą, kad duotų pirštinaitės paslėpti žaizdai. Taip, na ir uoga ant torto paskutinį, sako, prieš vestuvės lūžo koja, gipsas visiškai netilpo į batelius, ieškojau balto, na ką jau darysi, balto krokso po visą miestą, bet neradau, nu tai ką, tekėjau su rožiniu ant vienos kojos. Ha, bet visai miela. Labai miela ir iš tikrųjų, vat su Skaiva dar ir kalbėjom, kad tie maži tokie niuansai niekada negali sugadinti šventės, tai to ir linkim.